Taigi treneriai iškovota tikrai puikiai pergalė, puikus komandos žaidimas, bet gaila savo darbą atliko ir Gargždų Banga. Taigi kaip, ar buvo kažkokio papildomo darbo nuteikinėti komandą prieš šios dienos rungtynes, ar na, visi viską suprato, kaip ką reikia daryti? Visų pirma, tai aišku, kad visi vyrai viską suprato, noriu visiems padėkoti už šias rungtynes ir už visą sezoną, sakykime, jisai nebuvo lengvas. Visada buvom atsilikinėjom nuo visų, sakykime, reikėjo vytis visas rungtynes, kiekvienas rungtynes. Tai irgi nėra lengva ir psichologiškai, ir iš visų pusių, sakykime, buvo toks lengvas spaudimas, kad reikia pasigaut, laimėt, bet tikrai noriu padėkoti visiems vyrams, kad aš manau, jie šiai dienai ką galėjo tą padarė ir paskutinėse rungtynėse tikrai išėjo, sukovojo, padarė savo darbą, ką ir turėjo, kiekvienas profesionalas išeidamas į aikštę. Kad ten papildomai nuteikinė tikrai nieko nereikėjo, nes visi supranta, kad kiekvienas žaidėjas turi norėti žaisti aukščiausiame, sakykime, lygyje to šalies. Tai jie tą kuo puikiausiai suprato ir kažkokios tai papildomos motivacijos jiems nereikėjo, nes tikrai atidavė viską. Treneri, šiame sezone buvo tikrai daug rungtynių, kai Sūduva, atsiprašau, Dainava kentėdavo paskutinėmis minutėmis. Arba būdavo išlygnamasis įvartis, arba tekdavo patirti pralaimėjimą. Na taip, atsukant laiką atgal, ar labai apmaudu dėl tų situacijų, ar gal kažkokie kiti akcentai neleido tam tikrose rungtynėse iškovoti tašką arba pergalę, kur na, tikrai komanda to nusipelnydavo. Nu kažkur, jeigu dabar tai lengva kalbėti, atsisukti kažkur tai pasižiūrėti, bet kažkur taip pat išlyzdavo, sakykime, paskutinę minutę, kad ir su Gargždais praeitas turas, ten būtum gal neišlyginęs, šios rungtynės jau nieko nelemtų, tai čia yra sportas, kiekvienose rungtynėse kažkur tai kažką laimi daugiau, kažkur tai praloši, bet esmė ten, jeigu taip greitai permetus, tai pora, aišku, rungtynių buvo, kur gal kokia koncentracijos toko tikrai pritrūko, kur prie standarto kažkokio, nedažaidžiam iki galo. Tai čia irgi patirtis, sakykime, ne visi žaidėjai yra ragavę prieš tai, lygos duonos, tai irgi tu, tikriausiai kai kuriems žaidėjams tas gali atsiliepti tokiose situacijose, kaip atrodo jau viskas netoliese, o paskutinės va minutės jos yra, sakykime, aukso vertės ir neveltui sakom, žaidžiama nuo švilpuko iki švilpuko, taip kad manau, taip, jeigu apibendrinant, tai tikrai, sakau, niekam priekaištų nėra, kažkur tai pats išloždavo į galę, kažkur pasisekė, gal neišnaudojo momentų, kitą kartą atvirkščiai būna, bet tai gyvenimo dalis.